Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai. BetSafe LKL pirmenybės atvyksta ir į Prienus. Tai yra antrojo turo kova. Vilniaus rytas šį vakarą vieši Prienų sporto arenoje. Raitas iki galo pelno pirmosius taškus. Dominikas Domarkas liko nepaminėtas ir Mantas Šernius dirba antrus metus iš eilės su šia ekipa. O čia Dovis Bičkauskis kabina parašiutą Martynui. Iš toli su Šinskas, pataiko pirmasis, jo tritaškis ir čia mismečas ir Echodas dalinasi kamuoliu su Arnu Butkevičium. Šis Egidijus Dimša, Prieniškių komandos penkete, Kristijanas Kitsingas, vietoje Sauliaus Gulviečio atvykė Sestas. Ryto pozicinės atakos, Raitas laisvas ir dar kartą meta taiklį Raitas. Idealų kėlį. Šį kartą užstrigusi Prieniškių ataka. Miniotas naudojasi greičiu ir Makolokas. Čia Minioto mesta kamuolį. Pasitinka vilniečius. Jo auklėtiniai. Martynas Echodas. Ir pasitikėjimas savimi. Padaryta gerai. Čia Miniotas. Įsaugo kamuolį ir dovanėlė. Daugui su Šinsku. Ten juda kamuolys suaktyvėjo dabar šiek tiek vilniečiai gynyboje. Iš toli Justinas Jogminas. Dovis Bičkauskis taip pat kartą buvo paslydęs. Tačiau ant lipduko neužlipo. Andrew Gaudlokas. Pirmieji jo pelnyti taškai ir pasiteisinusi. 43-35. Andrew Gaudlokas. Reiks Minetui pagalbos. Andrew Gaudlokas pataiko iš toli, pelno penktą į savo tašką. Sukuria pranašumą. Sušinskas. Vienas iki galo, nepasikeitė gynyboje. Butkevičius kairė. Iš toli. Pataiko Ernestas Mankauskas. Čia Jarumbauskas, dešinė ranka. Na va. O atrodė, kad kilinio kūrėme Sibet. Jau surinko 18 taškų. Gustys pamoko su Šins. Dar kartą į kairę Mindaugas Girdžiūnas pataiko. Kosminį tritaškį. Mindaugas senokai matytas. Prieniškio aukšta ūgis. Girdžiūnas. Marčiulionis. Dar kartą situacija, apie kurią aš minėjau. Ir Gyčio Radzevičiaus tritaškis, Šarūnas. Marčiulionis laisvas, visiškai laisvas. Meta taikliai Marčiulionis, labai brandi. Svečiai iš sostinės. Čia Miniotas, pataiko Regimantas Miniotas. Pačios geriausios antroje rungtynių dalyje. Aikštės šeimininkams, ojojoj. Markiui Raitas, tikau. Paslėptas perdavimas Martynas Echodas. 90-80 Vilniaus rytas iškovoja antrąją pergalę iš eilės šiame sezone ir laikinai kyla į turnyro lentelės viršų. Prienų Sibet patyrė pirmąjį pralaimėjimą, turėjo vieną iškovotą pergalę.